nuvyktų, kažko įsieškinti nuvyktų? Ne, nu jie taip, dėl žodžių viens ant vieno išvažiavo muštis, duris buvo uždaręs Egelevičius, aš šiukštą priejo, duris nedaro, nu, aš išlipau, aš mašinas priejau, Azuikis jau su pistoletu priejo, pasiruošęs. Aš duris įdarėjau, man jis viena, kad aš šovė per galvą, aš kaip pasirengęs buvau antrą, kad kai šovė tiesiai čia ir kulka čia išėjo, ir aš atšokau. Nu. Tai jau ką jis norėjo šovėti? Nu, į mane šovė, aš duris įdarėjau, aš nežinau, į ką jis norėjo šovėti. Tai čia kažkoks dviejų grupė konfliktas vyko? Kokios grupės? Nu? Ta prasme, dviejų asmenų. Jie atvažiavo su, jūs atvažiavo. Ne nusikalstamo grupė turėjo vienį, bet dviejų žmonių. Nu, tai aišku. Vieni vienoj pusėje, kitoj pusėje konfliktas. Nu taip, taip. Vat jūs dalėsim, jūs du draugai, mes du draugai. Vat visi mes susipykom, atvažiavom vienas ant vieno pusėje. Tai kas atvažiavo vienoj pusėje, kas kitoj? Nu atvažiavo ten Čianga buvo. Nu. Tai čia su jumim Čianga. Gubelis. Nu. Čia. Čia visi kartu buvome. Nu. Gubelis. Gubelis, nu. Paskui Gudaitis. Nu. Gudaitis, Šiukštana, tas Egelevičius ir Zuikis. Bet čia kas su ko konfliktavo? Konfliktavo Šiukšta, čia visi draugai buvo. Ar jūs visi draugai, o jie važiavo muštis vienas? Tai viens ant vieno muštis. Zuikis buvo su Egelevičiu, jau dvi savaitės tiek suėjo, ten apiplėšė porą būtų, ten viską, nusipirkė žolės, a Egelevičius bendravo su šito... Pervička, čia aišku, Brigatsko toks, vandate, į ten Tiomkinas buvo, į Tiomkinas davė tuo momentu tą pistoletą, sako ten, iš kurio šovė mane. Nu, paskui kaip jau viskas, jis išaiškėjo per daugelį metų, nu, iš to pistoleto aš buvau šaltas. Atankamai laimingai. Taip, o tas Zuikis skaitėsi, kad tas Egelevičius čia yra jo draugas ir jisai, kai iš Moldavijos tų žmogus, pas mūsų buvo dar tokia klokų mada, čia buvo viens ant vieno, jisai jau... Jis buvo jo toks, kaip sako, naršus, buvo nužudęs. Ir ką jūs čia blogo padaryt, vienas ant vieno, jūs ką čia padaryt? Jie susipyko dėl žodžių ten. Šiukštą kažką pasakė ten, vienu žodžiu ten. Nu, aš neatsimenu, bet tas davė šiukštą. Buvo vykta, tai ten muštis vienas ant vieno. Taip, taip, taip. Ir kodėl sakėt šovį, jūs ką jūs padaryt, kokį veiksmą mašiną? Aš darėjau duris mašinos, jisai va taip stovėjo su pistoletu, sėdėjo. Nu. Aš kaip atidarėjau mašinos, vienas šuvis ėjo ir antras šuvis, nu, tiesiai čia ir čia iššoko. Nu. Kaip vat, apskritai vat, Klaipėdai, pavadinkim, tada vat, ta visa situacija buvo, kaip jūs vat, dar vadovavo čia štam skyriui, kaip vat, čia tik prasidėjo nepriklausomybė, kas čia vat, vadovavo, tarkim, visi žinom apie Gaidjurgį, gerai, jis tikrai toks kietas buvo tuo taip, metu. Taip, galiu pasakyti, kad jis vadovavo vat, faktiškai visą tas vadinamą taip organizuotų nusikalstamumą. Ir žmonės jo bijojo, iš tikrųjų. Žmonės bijojo ir vat, buvo tokias... Вот šitie visi konfliktas, ten buvo susprogdintas ten vienas toks, vienas iš, sakysim taip, autoritetų, nu, buvusis Afganistano tas dalyvis, tai karo veteranas buvo susprogdintas. Ką žinot apie Čiangos nužudymą priežastis? Nu, 93 metų Birželio 14 senamestis sprogdintas su tom. Nu, taip, taip. Alfa Romeo. Kepėjai ir vežėjai gatvės sambrėžė. Prie žaidimo automatų saugrupų pati turto privartavimo šiolės nekusimų. Tada iki ryšio su Šiauliais. Taip, su Šiauliais, su Kauniečiais. Ten kažkoks labas rovė buvo su Šiauliu. Nu, aš nežinau. Žaidimu. Skobas buvo su jo ten kartu. Šiauliu. Iš Kauno versininkas. Su Varnu? Kaip su Varnu dabar sveikiausiai. Ir vat, kad kita Varna su pasičiai bendravo ir kausimė. Jisai kaip, reikėtų užsiminėjo, nu, kom. Eidavo prie kioskus, imdavo pinigus.
reketavo, kaip nu, komisą galiaus. Visi žinojo, nu, visą Klaipėdą, kas. Ten rastas pistoletas su juo? Taip, pistoletas. Jis labai artimai bendravo su tokiu, tokiu iš Rygos, kuris davė tos automatos viską, na, kaip pavardė, jisai buvo iš Ulijanovo buvęs policininkas, na, jisai skaitėsi prie tų Pardaugos kujų grupuotės narys. Mm-hmm. Tai jie labai artimai bendravosi. Jisai... Milicininkas iš... Ulijanovo. Kaunikas, sakėt, su kuo bendravo? Kaunė bendravo daug su kuo. Smuglis pirmiausiai buvo Čenkos draugas. Smuglis Tankevičius, nu, dėl to, kad Smuglis, kada jisai išėjo iš lagerių, jisai dengė Skobaną. Dengėsi, buvo kaip stogas Skobano. Skoba, taip. Taip, na. Ir Smuglis čia užsiminėdavo tokiais, vat, Skobo visokiais reikalais, nu. Kam išmuš Skobą, kam, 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 kiek aš atsiminu, Klaipėdų visą laiką jisai būdavo, na. Nes Skobas supirkinėjo Klaipėdų nekilnojamą turtą tais laikais, nu. Labai daug, nu. Ne, nu, tai aš negaliu pasakyti, kas galėjo, kur galėjo, nu, dėl to, kad nerinkau informaciją tuo momentu. Ar buvo tokį įtarimą, kad jūs čia konfliktavot? Ant manęs taip rašė po to laikrašiai, kad nerašydavo tiesiogiai, bet rašydavo jo nuotraukas, mano draugų nuotraukas, viskas susijo su Priekulės įvykiais. Ir paskiau, kas kokias žmogžudystės būdo, viskas siejama, buvo viena tarpana. Ar jums teko va, pastebėti, kad daleiskim kaip Gaidjurgis tuo metu tik pradėjo savo klestėjimo laikotarpį, kad būtų atvažiavę Kauno daktarai, Vilniaus brigadiniai ar Panevėžio tulpiniai? Tulpiniai. Apie šitą irgi mano kolega pasakys daugiau. Bet jums yra tekę matyti, taip, taip, ar ne? Taip, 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 taip. Ypač su tulpiniu buvo labai geras toks kontaktas. Kokios buvo nuotaikos, kaip vat, Gaidjurgis šeimininkavo, papasakokit? Aš įsivaizduoju, vis tiek buvo, nu, baimės. Vieni verslininkai buvo atviri, bendravo su policija, atvirai papasakojo apie Gaidjurgį veiklą. Mhm. Kiti bijojo. Bijojo, taip. Bet savo gyvybės. Taip, savo gyvybės. Mhm. Aš nedarėjau jokių nusikaltimų. Neturėjau jokios grupuotės. Ir nevadovavau ir neskaičiau, kad aš vadovas. Aš vadovau savo šeimai, savo žmonai. Na. Aišku. Tai aš tas pavardės vis tiek paminėsiu. Paminėkit. Algirdas čia buvo. Nu čia mano... Brolis. Nu taip, ne brolis, čia iš visų informacijos, kokis brolis. Mano tėvas apsivedė su jo motina, nu tai jis mane brolis, ne paprastas. Nu. Bosas Antanas, Prašmitas, Jinvytis, ne, nu, Šašinis Romas. Ne, nu tai čia. Kudnieckas, Vyputas. Čia surašyta informacija, Norėka, grinai. Norėka, Šidlauskas, Arūnas, kad čia... Aš nežinau, Šidlausko Arūnas buvo vedęs 80 metais jo motiną, nu. Ir matau, nu, tai aš čia. Rauskas Antanas. Dingės irgi taip pat. Ne dingės, nu, aš nežinau. Aš nebendravau. Šernis darys. Nebendravau iš visų šernių. Jokių ryšių neturiu. Niekada su juo nesu susipykęs ir niekada prieš jį neturiu nieko blogo. Tai tokia mintis, kad reiškia... Čia tokia mintis, kad ta informacija... Trečiais metais grupuotės nebuvo jokios jūsų... Nebuvo, čia buvo informacija suteikta. Tuo momentu, kada bėglikai, ir va tokie kubilai, galėsim tokie bėglikai, ten Žukauskai, jie gyveno nebaudžiami, važinėjosi po miestą, dengėsi visą laiką buvo su policijos akiratėje, su policininkais dalindavosi iš visokiausių šaltinių, imdami pinigus, už reketą, už kontrabandą, už viską. Ir jie va tą visą na, informaciją tokia davė. Jums tas pats paprasta byla, o man pergyvenimas, aš visas pražėlau to laiku, 3 metus negaliuosi tikėti. Jums šitą bylikėtį čia paėmė parašyti. Tai jūs tvirtinat, kad jums sakė, reiškia, Varoška matė bėgliką, šovė pirmą. Taip. Ir aš daviau tada tais laikais, aš į policiją daviau, kad būtų apklausti jie dėl reporto. Niekas jų neapklausinėjo iš viso. Ta tema nelėkė. Kur, daleiskim, vat, tuo metu dažniausiai rinkdavosi tas visas Klaipėdos kriminalinės pasaulis? Kokiose vietose, vat? O čia buvo Klaipėdoje buvo tokias, kaip pas mus vadina, 4-ą vidurinį mokyklą, ten buvo tokias baras, dabar neatsimenu pavadinimą. Mhm. Ir vat šitam vietoj, barė,
nu, sakysim, taip, 89-90 metų, vat, susirinko vat, daug vat, Klaipėdos tas grupės. Paskui Vėtrungė buvo tokias biliardinė. Ten irgi susirinko vat, šitie gaidiurginiai ir kitos tas organizuotų nusikalstumo pasaulio nariai. Su gaidiurgiu pačiu teko bendrauti jums gyvai, ar ne? Teko. Kokį įspūdį paliko jis tam metu? Nu, toks stiprus žmogus irgi gyvena pagal savo taisyklę, tai tokias galiu pasakyti. Nes jis taip kažkaip, aš kaip supratau, jisai ne vien tik Klaipėdoje gyvenas, paskutiniais metais ir už Klaipėdos kažkur gyveno, ar ne? Už Klaipėdos, ten Šilutės rajone gyvenas Svencelių kaime, ten turėjo sadybą. Tokia rimta sadyba. Rimta sadyba, taip. Kaip tvirtovė tokias panašias. Ten legendų visokiausiai teko girdėti. Bet šiaip jis pats iš Klaipėdiškis? Jis Klaipėdietis, taip. Jis Klaipėdietis. O jo tėvai, kas tokie buvo, dar kažką maždaug neatsimena, nieko? Neatsimena dabar. Dabar praėjo daug laikus, neatsimena. Žmonės, jeigu jūs daleiskim iš manęs vieno, jūs tai sužino, bet nuvažiuoti ten į tą Klaipėdą, užsivestus bylos, kaip sakant, jeigu ten kažkas pradės žiūrėti, tai ten daug kas atės pasakys, suprantate? Visi bijo tylį, nes ten yra, pagalvokit, visas Klaipėdos seklių biurai rusų. Informacijos, tas sekimo, viskas rusų. Jie ką norėjo, daleisim, tokia prokuratūra pateikė. Daleisim, Jasulevičius mano bylą veda, jis net nežinojo, kad ta fetą nupirko ten tas jėmėlė, ten panašiai, suprantys. Jiems nedavė iš valdybos, jam tos medžiagos nepateikė. Suprantys, kad tas balsys su Kubilo ten panašiai vaikščio čia po Klaipėdą, kad jį norėjo pagauti arba paleido, jis net nežino žmogus. Dėl to, kad operatyvininkai kiek nori, tiek duoda, na, tie rusai. Na, viskas čia rusų suimtas, viskas į rankas. Na. Padavė pinigų Šadeikiu Renatui, kuris atėjo ir skambino. Šadeikis atėjo, pasakė, kad reikalinga papirkti pareigūną. Šadeikis Renatas. Taip. Reikalinga papirkti pareigūną. Kas tas Šadeikis yra? Renatas, nu, draugas šeimos. Su šeimos draugu. Taip. Reikia papirkti pareigūną. Nes jisai pasakė, kad mane nepaleis dar. Metus du laikys. Pareigūnus? Taip. Pasakė, kad perims bylą. Perims bylą, na, į savo rankas ir vilkins, na. Kuom darbą, daleiskim, Klaipėdą išskirtumėt iš kitų Lietuvos miestų? Vis tiek pasišnekėdavot su kitais veteranais, su kolegomis, prisimenat senus laikus, kuom vat Klaipėda išskirtinės nedaleiskim, nuo Kauno, nuo Panevežio, nuo Vilniaus? Nu, vienintelį, kad pas mus yra uostas. Ir vat, per uostų ten vat, veža ten kontrabandus, ten vat, šitės metalus, vat, paskui ten voktos mašinos, ten buvo keletą tokias vat, operacijos padarytų. Nu, vat, vat šitas, a taip, man atrodo, kad visus tas organizuotus nusikalstamumų grupės, nu, kaip sako, veikla panašiai. O šiaip vat, dabar vat, stebite dar įvykius, kaip vat, vyksta šiandieninis gyvenimas Klaipėdoje? Kas čia vat, kur ką veikia, visa kita, nu, jūs vis tiek, kaip sakoma, buvęs pareigūnas, tai aš manau, nėra taip, kad nesidomit, ar ne? Ne, nu, dabar, kaip sakysim, dabar pagrindinė narkotikus. Narkotikus, taip. Uoste sulaikom ir apskritai mieste? Apskritai. Tai visos gavės persiorientavo į narkotikų biznį, pavadinkim, ar ne? Nu, galima taip pasakyti. Dauguma. O ten tos visokiausios šaudinės, dar kažkokie atvejai, čia irgi teko girdėti, kad kažkokius ar ne, verslininkus bandė nužudyti, čia atvažiavė vos ne kažkokie kileriai buvo, bent jau iš viešosios erdvės, turbūt skaitėt, ar ne, girdėjot? Nu, taip. Ar čia daugiau tokia kalbų lygija? Negaliu pasakyti šitą dalyką. Pradėjęs tada, kada grįžau iš kalėjimas, vat šitas ir Gaidjurgis, dar keletą jo bičiuliai, kada atsirado, kada grįžau iš kalėjimas, vat tada vat, su viso tokias organizuotų nusikalstamumų požiūrių vat, atsirado vat, tokias grupės. 85-6 metų, vat taip. Vat. Būtent tada startas tas, ar ne? Taip. Mes taip vadinam, kad vat, jūs gerą žodžių panaudojate, kad startą vat, prasidėjo. Gaidjurgis visą laiką sako, kad buvo vieną kartą tik taip pakliuvęs, neva į policijos rankas, čia Palangoj, kur buvo tas gimtadienis. Su peliu, kada, taip, kada taip. Buvo surastas pelius, tada pakliuvo ne tik
gaidurgis, tada keletą kaliningradiečių tokius labai įtakingus žmonės. Man atrodo, kad aukšto lygio ten pareigūnas muitininkas, paskui FSB karininkas, paskui keletą kontrabandistų pakliuvo. Tai Gaidurgis, šiaip galima sakyti, buvo rimta figūra savo laiku, jeigu FSB ar nebuvo pareigūnai? Nu, ten man atrodo, kad tas muitininkas ir tas, sakysim taip, tas FSBšnikas, kad padėjo jam valyti tą kontrabandas. Taip ar ne? Taip, taip, taip. Ar jūs dalyvavote nuo to operacijoje ar ne? Ne. Bet žodžiu, jūsų kolegos dirbo, ar ne, tuomet? Ten dirbo policija, daugumą organizuoto. Sakysim taip, kad prieš karus mūsų Klaipėdos policija gerai atidirba vieną operaciją prieš vokiečių šnipinėjimą Klaipėdos krašte. Vot šitą. Kelinti maždaug šie metai? 34-5 metų. O, gerai. Čia dar prieš antrą pasaulynį. Taip, ten labai daug parašyta apie šitą istorinę, tokias specifinį istorinį literatūrą. A po karas, paskui vat, tos laikotarpis, kada mes pradėjom vat, dirbti, tada pagrindiniai buvo tokias nusikaltimai, kad būtų vagišių. Būtų vagišių, būtų, nu, sakysim tai, tada galėjom vadinti taip, buvo tokias organizuotų, vat, būtų vagių grupės. Tai dirba po visą Lietuvą ir vat, Klaipėdoje irgi buvo ten keletą grupės tokias labai rimtos, mes vadinam kvartirnikų sulaikyti. Taip, nes kažkur aš... Vienas iš pagrindinių tokio nusikaltimo buvo. Nes aš kažkur esu skaitęs, kad Gaidurgis liptais savo karjerą irgi pradėjo kaip seifo plėšyką. Seifo plėšyką, taip, taip, taip. Aš dabar neatsimenu tą, kuris padarė tą nusikaltimą, bet jis pavogė tą seifą su pinigus, ten buvo grupės tokios stipriai, ir tada gavo, man atrodo, 6 arba 7 metų laisvę atėmimą, va to tokios. Dar būdamas jaunas turbūt, ar ne? Jaunas, jaunas. Tačiau tarybiniai laikai? Tarybiniai laikai, man atrodo, jis 84-am, 3-am išėjo iš kalėjimo, 5-am gal, dabar negaliu tiksliai pasakyti. Žodžiu, buvo tokios masinių vagysčių kraštas, ar ne? Nu, čia, vat... čia buvo tokias laikotarpių, kada va tai būna. O kontrabanda? Ne, tada kontrabandas taip žiūrėjo. Pagrindinė buvo tai tokia vagysčių. Čia kažkaip atsimenu, vienu metu teko skaityti, kad netgi ir labai gintaro kontrabanda buvo paplitus. Buvo čia laikmetis toks? Buvo, gintaro kontrabanda buvo irgi ten, nu, tada... Mes kaip kriminalistai dirbam, tada gintaro kontrabanda priklauso daugumą, ta buvo dabar ekonominė policija, anksčiau buvo OBHSS. Jos srities ir KGB srities būna. O taip šiaip, vat, sakykim, šiandien dienai, kaip vat, prisimenat tuos senus laikus, iš tų vat, senųjų laikų žulikų, ar yra dar likusių gyvų, ar kur jie ten tapo verslininkais, daleiskim, perėjo į kitą lygį? Čia yra, yra. Yra, ar ne? Yra. Galit įvardyti, galbūt? Ne, tik įvardyti negaliu, bet yra, buvusi tokias dabar verslininkai. Yra. Sėkmingus verslų daro, ne? Vieni sėkmingai, kiti nesėkmingai, nu, bet yra tokias. Turtingi žmonės. Turtingi, taip, turtingi dabar. Tai galima sakyti, ne visi. Ne visi. Krito tam kare, ar ne? Ne visi, ne visi, ne visi. Kiek žinau, vat jūsų sūnus šiandien dieną irgi dirba, ar ne, kriminaliniai policijai, šių dienų kriminaliniai policijai Klaipėdos, ar ne, jeigu neklystų. O NTV berods, ar ne? Nu, dirba kriminaliniai policijai. Taip, taip. Ar pasišnekat su juo, kaip buvo nais laikais, kaip yra dabar? Nu, kart, nu, kart, taip. Pabendravo, ar taip, ne? Taip, taip. Kaip buvo jūsų akimis? Aš labai laimingas, kad pas mane sūnus dirba, eina į mano pėtsakų. Nu, bet faktiškai toje pačioje tarnyboje dirba. Taip. Ar klausia jūsų patarimus? Tai?
kart nuo kartai klausia. Ir man kaip tėvų labai malonu. Šiaip vat jūsų akimis, kaip vat dabartiniai tie žulikai yra nu laiku, kaip jūs dar dirbate, smarkiai pasikeitusios kartos? Nelabai. Nelabai, ar ne? Nelabai. Kokios vat dabar daleiskime nusikaltimų rūšis? Pagrindinis, sakysim taip, narkotikai. Narkotikai į sukčiavimai, vat tokias pagrindimai buvo, plėšimai. Bet jau kur kas ramiau, negu kad anais laikais, kad būdavo kiekvieną dieną, ar ne, šaudinės? Nu, sulyginti su tą laikotarpį, kaip sako, mes vadinam 90-ai, nu, negalima. Taip, taip. Krūviniai 90-ai, taip, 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 taip. 99-ais man buvo pasiūlyta pareiga Klaipėdos apskrities ONTT viršininko pareiga. Aukščiausios pareigos. Taip. Ir nuo ko prasideda tas darbas, reiškia, nuo bendros inventarizacijos. Darant inventarizaciją, sakysim, ko buvo nustatyta, reiškia, duomenų bazė, kaip tokia jinai buvo beveik tuščia. Rankinių būdų surašyti sąrašai. Nustatyta buvo, kad Klaipėdos mieste 99 metais egzistavo apie 15 grupių. Daug? Daug. Kaip tokia mieste? O sąrašai į kiekvieną gaują buvo įrašyti nuo 20 iki 30 asmenų. Tai įsivaizduokit savo, 15 iš 20, 300 gaujos narių. Toliau sekantis momentas, vienas iš pagrindinių tokio įdomio persona buvo Sigitas Gaidirgis. Duomenų bazė nulinė, jeigu nepasakyt minus vienas. Jokios informacijos. Apie 99 metais ir jokios informacijos. Teisingai taip. Viena ksirokopijos kopija, kur Gaidirgis buvo su tokio pilvo, stovė ten kažkur tai plantacija vynagių. Viskas. Čia vienintelė informacija apie jį. Sunku buvo patikėti, bet reiškia nauji darbuotojai, jie negalėjo ir atpažinti tą Gaidirgį. Visi išnekėdavo, Sigis, Gaidirgis ten. O kaip jisai atrodo ir nematyti? Tai taip išeina, kad iki jūsų darbo pradžios ONTT komisaro posterne ankstesni pareigūnai niekas nekaupė informacijos apie Gaidirgį. Taip susidaro įspūdis. Galbūt ir kaupė. Bet dar vienas labai įdomus momentas, apie kurią norėčiau pasakyti. 99 metais aš buvau jau penktas komisaras ONTT. Nuo 90-ųjų skaičiuojant? Skaičiuojant nuo 89 metų. Ir čia taip paskaičiuot grinam aritmetiką, kad reiškia, kas dvi metas, du metus reiškia, keisdavosi viršininkai. Ir čia aš jausdavau kokią atsakomybę ir ne vieną kartą buvau užduodamas pats savo klausimas, ar man to reikia. Darbo aš nebijojau, bet reiškia, bet nu, kaip čia, bandyti kažkam tai kažką tai rodyt, jeigu niekam to nereikia, labai sunku. Bet jūs prabuvot vat, faktiškai beveik 10 metų. 8 metų. Nepilnas 8 metų. Taip, bet jis tiek daug. Taip, o po mane jau sekantis vat, komisaras beveik 14 metų, jeigu nedaugiau. Nuo 7 metų skaičiuojam. Ir tęsiant mintį vat, dėl Gaidirgio ir ten tos visos tapatybės. Ir nuo ko reikėjo prasidėti? Reikėjo inventarizuojant visos tos gaujas, sistematizuot duomenų bazę, kurie buvo, nu, sakysim, daroma pagal, galbūt negražiai pasakysiu, bet pagal savo supratimą. Kažkokios tai norminės bazės galbūt ir būdavo, nu, nežinau. Aš kalbu apie tą, kas buvo būtent mano tarnybai. Taip. O NTT tais laikais. Paskui, reiškia, didelis deficitas kadro. Darbas ONTT nėra tas pats darbas, reiškia, aiškinant nusikaltimas belekokias. Čia reikia... Nes sandėliuko vagystės. Nu, teisingai taip. Būna ir taip, kad reiškia ir sandėliuko vagystės, kad prieiti prie to, kad gauti kažkokią tą informaciją. Galbūt. O čia, nuo vieno žodžio,
ir šitie klausimai buvo pildomi, reiškia, ir kadro parinkimas buvo, paskui, reiškia, tarp darbuotojo, reiškia, buvo padalinti tas gaujas, ir vat tada jau po truputėlį vat mes prieinam, reiškia, kas buvo prioritėtė. Gaidirgis prioritėtinės kryptis buvo. Žmogas vaiduoklis, apie kurį visi šneko ir niekas nematė. Žurnalistai turbūt daugiau matė. Taip, žurnalistai viską žinojo ir, sakysim, nu, iš kitos pusės ant realizacijos jau, kada Gaidirgis buvo sulaikytas, mūsų tarnyba jau buvo surinkęs 14 tomo operatyvinių sekimo bylų. Pagal tą bylą, reiškia, 14 tomų. Ir, reiškia, iš tų surinktų medžiagų, sakysim, nu, aš manau, kad, reiškia, irgi buvo išimta informacija, kurie padėjo paskui aiškinti nusikaltimus, kurie padarė Sigis ir Sigio gauja. Tarp kitų, vėlgi, prioritėtai. Mes prieėsim prie Bėgliko, bet kalbant apie prioritėtos, buvo tokia gauja akademikai, buvo žardiniai, buvo storiniai, buvo soniniai. Ir šaudas buvo vietomai. Taip. Ir buvo Bėglikovskis. Bet reiškia Bėglikovskė. Bėglikai vadinami. Bėglikai. Nu, Bėglikinio, Bėgliko gauja. Pagal jo pavardę, žodžiu. Taip, čia pagal pavardės. Žardiniai pagal gatvės, storiniai, visi storai, visi kačiokai, kaip sakoma, sportsmenai. Reiškia, akademikai, labai įdomia gauja buvo tame prasme, kad, reiškia, vienas iš lyderių, kuris šiuo metu yra žuvęs, negyvas, tai, reiškia, jisai mokosi universitete ir neužbaigė. Tai akademikas dėl to. Akademikas, taip, ir dėl to akademija, akademikai buvo pavadinti. Specializacija buvo naujausio automobilių nuvarimai ir tolimesnės, reiškia, išpirka. Išpirka šito automobilio. Mano tai egzistavimas tuose gaujuose, tuose panašiuose, kurie mane minima, aš iš to neturėjau jokio pelno, jokios naudos, tik tai skriaudą ir žilus plaukus. Ir už savo gyvybę aš kiekvieną dieną kovoju. Aš neturiu jokių fabrikų, neturiu jokių pinigų, neturiu tokių materialinių gėrybių, kad aš galėčiau taip kovoti ir prarasti žmonės, kurie mano bendrai sėdė prie mano stalo. Kodėl? Nesvarbu, kad jie yra teisti, buvo anksčiau, nu, aš irgi teistas buvau. Aš su inteligentas nebendravau. Jeigu aš turėčiau kokias man įtokos zonos turi būti pinigai, turi būti kažkoks tai nauda kažkokia pelninga. Nu, tai kodėl aš turiu tiek kentėti dabar, neturėdamas jokio pelno, nieko. Nu, Kaunas tai įtokom zonom pasidalinė, tai pas jos pelnas, namai auga, viskas eina kaip turi būti. Ir į mane kėsinosi, spraudino 95 metais prie mano namo, mane spraudino, ne ką nors kitką. Kas 95 metais, koks ten spraudino? Priekulėje, kaip aš važiavo namo, buvo padėta minana. Nu, tai skaitykite vis tiek tai. Bet šitas atvejs jau... Niekas nefiksavo. Nefiksavo. Kas ten vyko? Nu, kaip aš važiavo, ant posūkio buvo distancinio pastatyta minana ir man iš dešinės pusės kaip sprogana. Mašina? Ne mašina, nu, ant kelio pastatyta tokio mina ant keturių kojų. Nu, jinai buvo palenkta, dervo užpilta visą. Visa mašina buvo dervuota ir išvarpyta skeveldra. Nu. O jie su distancijų. Kaip čia galėjo bet kuris žmogus užvažiuoti, ar tik ten keliukas jūsų sodyba? Mano sodyba, kelias buvo ir užvažiuoti nereikia. Ta mina pastatė iš dešinės pusės, taip, o suprantate, ir kada dvi kojas jas įbėdė, ta minos smūgimas eina tiesiai į žmogų. Ant distancijų jie atsisėdo krūmose ir laukė. Aš kai važinėjom posūkiu, buvau nukritęs iš vis greitis ir man kaip davė, tai gerai, kad iš dešinės pusės. Tai man... Ar reiškia, atsitikinius negali užvažiuoti, nes distancinis valdymas. Taip, palauk, taip. Ir... taip, taip. Ir kai mašinas nesužeidė? Ne, mane, nu, užpuolo. Visas aptaškytas. Ką tai jūs paskui nuvažiavote ir sustojate? Nenuvažiavau, nu kaip nuvažiuosiu. Mašina užgeso, nu, žmona matė tą įvykį, nu, kaimiečiai gali visi labai... 95-ais? Taip. Tiksliau, jeigu... Tada buvo ruduona. Rudenį. Bet tai niekur nefiksuota, jūs niekur nepranešė. Na, aš ko man nešti, ką man nešti? Tuo metu taip, jau, sakant, nelegaliai taip Ne, aš gyvenau legaliai. Man tai tekdavo susitikinėti ir šnekėti su daug ko.
iš banditų ir tokių, kurių jau šiandien dar nebėra. Nu, šitas, vat, sakau, pas mane nebuvo taip, vat, susigio, reiškia, valanda, pusantra, poro ir viskas. Ir paskui norisi pavažiuoti į mišką ten, pastovėti prie medžio, kaip sakoma, pasikrausti. Labai. Išsirpdavo. Taip. Ir žmogas, tu supranti, kad jisai laikosi tokios filosofijos, moka dar ir pamokinti, dirbti, ir ne tos jos gaudate, ir ne tenais jos ieškate, bet iš kitos pusės, sakysim, žinote, mes žulikai mokindavo mūsų, jau banditai čia, o mes mokindavom jos. Kuria prasme? Kada po 99 metų visi pamatė Sigę, kaip jisai atrodo, po sulaikymo. Po garsaus Palangoje. Taip, po Palangos įvykio eilinę kartą jam buvo uždėti apribojimai, reiškia, jisai nurodė adresą, kur jisai gyvens, tame adrese prasidėjo patikrinimai ir plus jisai turėjo ten keletą kartų per mėnesį ateiti, atsižymėtis būdinčioje dalė vyriausio policijos komisariate. Vieną kartą jisai ateinant į policiją atsižymėjo ir pas budėtojo klausė, kur Plotkinas. Tas skambino man, sako, su jumis noriu Gaidjurgis pašnekėti. Sakiau, nu tik gal užeina, užeina. Ir sako, Vladimirai, aš turiu vieną vienintelę klausimą. Sakiau, kokią. Jūs čia specialiai mane pririšot prie adreso, tame prasme, kad mane čia paguldytų. Nu, sakiau, čia įdomus pokalbis pas mus. Argumentuok. Sako, argumentuoju. Jūs žinote, aš niekada nesilaikausi kažkokios tai vienos vietos. Taip, reikėjo gyvenimas šiandien toks sunkus, kad reiškia, reikia keisti ir vietas, ir visą kitą. Jūs mane dabar pririšote. Nu ir ten pradėjo čia. O tie, sakiau, nešnekam dabar apie nieko. Ką noriu pasakyti. Nu ir jisai sako, vienas iš mano bičiulių. Kiekvieną rytą, kiekvieną vakarą, a taip pat kažkur tai pietus metu išeidavo ir užrašinėdavo, apžiūrinėdavo visą teritoriją ir užrašinėdavo visas stovėjančios kiemuose mašinas. Tai sako, vot, ką aš jums noriu pasakyti. Yra toksai kablukas, fiatas, kurio niekada nebuvo. Žmogas priejo, žiūri, sako, langai užtamsinti. Bet, sako, toksai jausmas, jisai grįžo, sako, kad tenais kažkas tai sėdė. Tai sako, kaip čia suprast? Sako, jeigu aš daryčiau, aš irgi eičiau tuo pačiu keliu. Nu, gerai, tada mes išstatėm postos, jisai tipo, aš pasiruošęs rašyt pareiškimą, hop, fiatas pradingo. Paskui per kažkokį tai laikotarpį jisai skambino, stovė fiatas, mes uždengėm rajoną ir vat tada ir vyko, kas įvyko. Tame prasme, pabandymas patikrinti mašiną, mašina pasivėjo iš tos vietos ir išvažiuoja į pagrindinę gatvę, Liepo gatvę, ir ant posūkio tenais policija pradėjo stabdyti, reiškia, policijos mašiną. Ir tada iš mašinos iššoka trys vyriškius, išsilaksto į visos pusės, reiškia, kažkas tai iš policininkų buvo pribėgęs, apsižiūrėjo mašiną, mašinai automatas, Kalašnikovas, kaukės, nu ir ten kažkas tai. Apie šitą įvykį buvo labai daug rašoma ir kalbama. Ir po šito, būtent po šito įvykio, Gaidjurgis kreipėsi su prašymu pakeisti gyvenamąją vietą, jisai tada pakeitė į Palangos vietą, kur ji buvo antrą kartą pasikasinta.
Čia jau buvo pasikasinimas ruošamas iš Kubilinio. Čia jau kiti. O dirbant šitą darbą, reiškia, nu, buvo gauta operatyvinė informacija ir per kažkokią tai laikotarpę, reiškia, buvo sulaikyti Mutė, Maksas ir dar vienas vyriškis vardu Linas. Jie buvo atpažinti, atpažino vienas iš policininkų, bet visi trėsi kategoriškai neigia, kad čia jie buvo, nu, kažką tai trūko. Neužteko įrodymų, bet vat, automatas, kaukės ir visa kita. Bet jūs minėjot, kad iš tikrųjų labai įdomus prasidėjo laikai, kad buvo kaip ir toks žulikų išstumimas iš Lietuvos, bet tuo pačiu jie vis tiek darė kriminalinę veiklą karts nuo karto važiuodami. Vat gal papasakokit apie tą momentą, labai įdomu būtų. Aš galiu papasakot, reiškia, aš dar buvau dirbęs viena čia iš Kubilų gaujos. Vienas iš lyderių šitos gaujos pakeitė gyvenamąją vietą į būtent Ispaniją. Šiltas kraštas. Reiškia, pinigus, kurie jisai buvo uždirbęs Lietuvoje, ten galbūt ir nedideli pinigai buvo, bet reiškia, jisai investavo tenais į kažkokią tai veiklą ir labai neblogai, reiškia, pakėlė, uždirbo papildomai. O paskui, reiškia, nu, iš vieno kito šaltinio ėjo tokia informacija, kad, reiškia, Lietuvoje atsirado labai stipri gauja. Specializacija nulinio mašino vagystės, tame prasme. Jeigu eina kalba, informacija buvo gauta, nu, 2006-2007 prieš išėjimo į pensiją, tai vat tokiu metu ir buvo vogiami automobiliai. Čia buvo parenkinėjamas objektas, paskui iš Ispanijos atskrisdavo žmonės, kurie turėjo įrangą. Lietuviai? Lietuviai, tie, kurie apsigyvendavo tenais, padarydavo ir po nusikaltimų padarymo, nusakysim, tą pačią dieną ar sekantį rytą, jie jau išskrisdavo atgal. Mašina buvo įvaryta kažkur tai atstojniką, sėdėjo, laukė, ten buvo uždaryta, laukė savo momentų kažkokio tai ir viskas. Ir čia neįeina kalba būtent apie ten automobilių vagystės. Organizuojamas belė kokias sunkus nusikaltimas, rezonacinis. Atvažiavo brigada, padarė, išvažiavo. Gan profesionaliai, sakyčiau, ar taip, ne? Taip. Ir vat tas smegenis, kuris buvo išvarytas būtent iš Lietuvos, jisai apsigyveno tenais. Ir nenorisi išnekėti ten, reiškia, arba fantazuot apie tą, kad, reiškia, tą patį galėjęs organizuoti. Kodėl ne? Tenais tu niekam nereikalingas, niekam nežinomas, gyveni savo ir gyveni, ten darai kažką tai, planuoji. Kažkas tai čia paruošia vieną etapą, atvažiuoja žmonės, padaro, išvažiuoja. Galima būtų paminėti ir tokią, kurią vadindavo fantomas, ne fantomas, reiškia, pravardė savo brolio, paėmė veikėjas. Tai irgi tenais mikroautobuso taksi vagystės ir sugražinimas už išpirką, ten mašinų padiginėjimas. Vėlgi aš grįžtu prie to, kad sėdėti nebuvo kada. Bet Klaipėda, žodžiu, šiaip iš tikrųjų tokia nebloga vieta užsiminėti nusikalstamą veiklą. Nes uostas, čia gali narkotikų verslą realiai vietoj daryti, galima sakyti, ar ne. Ar daug va, tokių atvejų yra va, per jūsų karjerą, kad leiskim patys klaipėdiečiai buvę informacijos yra, kad va, organizuodavo siuntas į uostą iš kažkokių tai šalių. Leiskim, atplaukdavo jiems skirtas kokainas. Kokainas, gerainas, marihuana, čia nebuvo ta vat, pagrindinė tokia masė, kaip sakavo, tokių vat. Informacijas dėl narkotikų buvo ir realizaciją mes turėjom. Ten gašiša, gerainas buvo išimtas. Bet reiškia, vat, dėl strateginių vietų Klaipėdoje.
Tame prasme, pažiūrėkit, į kairę pusę, jeigu vat, mes į jūrą žiūrėm, į kairę pusę Kaliningrado sritis, į dešinę pusę Latvija. Jeigu pagal laiko pažiūrėt, tai iššokti iš Lietuvos 30 minučių ir tu jau Latvijai. Labai patogu. Taip, ir strategija. Mhm. Ir pažiūrėkit, reiškia, Kaliningradas ten su laivu galima nuplaukti ir arba su automobiliu, nu plius, nu, sakysim, per Kauną jau Lenkiją, čia toloka, 300 km, nu, nesvarbu. A, jeigu per Kaliningrado sritis, per Mamonovą, tai irgi labai patogu. Labai patogu. Ir čia, vat, Klaipėda, nu, specifinės miestas. O kaip, vat, sakykit, vat, susiklostė tų, va, kitų garsiausių Klaipėdos žulikų likimai? Bėglikas išvykęs į Ispaniją, kaip mes dabar žinome, Sigitas Gaidjurgis kalintas iki gyvos galvos, ar ne, ten kali vienoje Lietuvos zonoje. Žakauskai nužudyti. Tai va, kaip kitu įdomu. Nužudyti kažkas tai. A. Ar yra tapę verslininkų, tokių žinomų, turtingų, nu ir kurie galbūt dirba pogrindyje kažkaip ne visai švariai? Skirtingų personų, skirtingos likimas. Tame prasme, kažkas tai įsitvirtino, reiškia, surado savęs ir dirba kaip verslininkai. Kažkas tai, kaip nedirbdavo, taip ir nedirba. Nežinau, galbūt dabartinės kolegos, reiškia, galbūt ir prižiūrė jos greičiausia, taip turėjo būti. Mm. Nu. Galbūt vat, yra Klaipėdos politikoje žmonių, kurie anksčiau buvo jūsų akiratėje? Vienas buvo, tame prasme, tas, kuris ir buvo kaip kontaktas su Gaidjurgiu ir ten, kur buvo organizuotas labai sunkus nusikaltimas, bandant nužudyti vieną verslininką. Tas, kuris išgyveno ir paskui mes sėkmingai išaiškinam šitą nusikaltimą, o tas Seimūnas buvo pašalintas. Ir iš partijos, ir iš Seimo, ir visą kitą. Čia kuris, man atsiprašau? Klaipėda ramus miestas, taip pat lyginant su praeitim. Jūs žinote, aš turėjau tokią pokalbę su dabartiniais kriminalinės policijos darbuotojais. Ir užėjo kalba, kaip buvo anksčiau ir kaip šiandien. Sako, Vladimirai, nu jūs ten, kaip sakavo, šiandien tai yra labai komfortiškas ir gyvenimas, ir darbo sąlygos yra ir nusikaltėlių, ir aiškinta, ir išaiškinta nemažai rezonansinių nusikaltimų, bet va, tokiam režime, tokiam įtampė, kaip kokie nu, pragyvenom ten mes, ne tame prasme. Čia aš nenoriu pasakyti, kad kaip buvo. Nu buvo, darbas ir darbas. Tu dirbi ir dirbi, ir kada nėra su kom palyginti, šiandien galima galbūt jiems, dabartiniam darbuotojams kriminalinės policijos, lyginti su ta, kaip buvo, jeigu jie domėsi. Bet iš mano ten ONTT kolegų, tai ir keleto žmonių, jie perėmė tą estafetinę pagaliuką, kaip sakoma, ir tęsė, ir išnaudoja tą žinią ir galimybės šiandien. Priejo man pokelis, sako, paciukai, mes čia dėl futbolo, čia pakeisim, čia kvedaras blogas, čia mes geri. Arūna tik nejokink, sako, buvo geras, nejokink, sako, ateina dėl pinigų, ateina, nu žinai. Su Barnu nedraugai buvom, nes jis futbolo žaisdavo. Taip, ir jisai, aš kadangi be maskės visur eidavau, žinot, tai mane visi žinojo.